Labas vakaras, mėly Marijos radio klausytojai, kaip ir kiekvieną pirmadienį su jumis laida Akademija, o šį kartą studijoje esu aš, Katalikų teologijos fakulteto studentė Ieva Urbikaitė, o šalia manęs Katalikų teologijos fakulteto dėstytas, puikus Biblijos specialistas, daktaras Darius Amilevičius. Labas vakaras, Ieva, labas vakaras, mėly klausytojai. Šiandieną bandysime padiskutuoti, patyrinėti. Tai tokia tema būtų krikščionis versle arba krikščionis verslininkas. Ir bandysime į šią temą gilintis katalikų bažnyčios socialinio mokymo šviesoje. Galbūt pasidalinti šios temos probleminiais klausimais ir, žinoma, mūsų dėstytojas, kuris yra ne tik biblistas, bet ir aktyviai dalyvaujantis verslo pasaulyje, galbūt iš savo perspektyvos ir patirties šį vakarą pasidalins su mumis. Ir visų pirma, norėčiau pasveikinti dėstą, nes visai neseniai dėsto gyvenime įvyko du labai svarbus momentai. Tai pirmasis labai ypatingas momentas, tai antros dukrelės gimimas. Labai jūs sveikime su šią progą ir linkime ištvermės ir tėvystėje ir stiprybės auginant jūsų atžalas. O antra, irgi labai puikia proga, visai neseniai apsiginta daktaro disertacija. Ačiū ir atvirai pasakius, dukrytės gimimas visiškai užtušavo daktaro disertacijos apsiginimą. Taip labai, labai, labai džiaugiamės dėl jūsų ir linkim atsigauti po šitų stiprių įvykių jūsų gyvenime. Ir šiandieną norėtume pakalbėti šią temą ir galbūt mūsų dėstytojas, kaip ne tik tais Biblijos specialistas, mūsų dėstytojas teologijos fakulteto, iš savo perspektyvos, kaip aktyviai dalyvaujantis versle, su mumis pasidalins, galbūt padės išvystyti šią temą ir pasidalins įvairiom savo įžvalgom. Galbūt pirmiausia, jūs save pristatykite. Trumpai, esu Biblijos mokslų licenciatas, laipsnį gavau Romoje. Vytauto didžiojo universitete apsigyniau verslo administravimo magistro laipsnį, o kaip minėjo Ieva, antradienį apsigyniau filologijos mokslų daktarą. Taigi, toks iš mokslinio taško ganėtinai platus spektras. Niekada gyvenime neapsiribojau vien tik tai moksliniais tyrimais. Visada norėjausi kažko energingesnio, efektyvesnio. Visada norėjausi žinias paversti įrankiais ir dėl šitos priežasties esu pasturėjęs smulkų verslą, tam tikrą laiko tarpą ganėtinai ilgą dirbu samdomu vadovu privačiuose verslo struktūrose ir galiu iš asmeninės patirties pasakyti, kad šitie du dalykai mokslas ir verslas yra man puikiai suderinami. Tame tarpe esu tikrai uolus katalikas ir man tas irgi visiškai nemaišo. Jo, ši, manau, tema klausytojams nėra įprasta kalbėti apie verslinką ir šitą verslo sampratą, ką jinai reiškia, nes šiuo metu vyrauja visuomeniai tokia nuomonė, kad verslinkas tai yra kažkas nešvaraus. To ir galbūt mes nelinkę apie tai kalbėti iš teigiamos pusės. Tai yra didžiulė problema mūsų visuomeninės bažnyčia ir bažnyčios socialinis mokymas iš tiesų pasisako ir šitoje srityje, ir apie verslininką ir verslą galima kalbėti iš krikščioniškos pusės, ir krikščionis verslininkas, ką tai reiškia mūsų visuomenė, ir toks fenomenas apskritai egzistuoja, šį vakarą bandysime įsiaiškinti kartu su dėstytoju. O verslininkas iš pirmo žvilgsnio tai nėra pati lengviausia specialybė, tikriausiai pritarsite man. Manyčiau, tai yra ne specialybė, o tai yra pašaukimas ir gyvenimo būdas. Nes verslininkas turi būti iš tiesų įvairiapusis žmogus ir jis veikia rinkos ekonomikoje, kurie susiduria ekonomikos, politikos, teisės, technologijos, psichologijos ir be abejo etikos sritis. Ir matome, kad turi būti iš tiesų visapusiška asmenybė, nusimanyti visose srityse ir privalo nuolat stebėti rinkos signalus, kad galėtų optimaliai derinti gamybos veiksnius. Ir suderindamas apie ateities dalykus, verslininkas niekada negali būti visiškai tikras. Tai reiškia, kad jis nuolat rizikuoja.
Kadangi ši nuomonė visuomenėje apie verslininko, galbūt iš neigiamos pusės, jinai nėra tik tai šių laikų nuomonė, galbūt galėtume žvelgti iš istorinės pusės, kaip formavosi būtent tas įvaizdis verslininko ir pažvelgtume istorijai, kaip visa tai klostėsi ir kaip atėjo iki šių laikų. Taigi antikos laikais ir giliu krikščionybės bažnyčios ir krikščionybės istorijos laikotarpiu prekyba ir verslas laikyta žemais, bjauriais ir netgi nuodėmingais dalykais. Tokio požiūrio pradininkas buvo Aristotelis. Jis smerkė savo meto žmonėms būdingą pinigų vaikymas ir dėl to esą irstančią natūralią visuomenės tvarką. Konstantinopolio arkivyskupas Šventasis Chrizostomas 4-5 amžių sandūroje tikėjo, kad pirkliai vargu ar gali būti be nuodėmės. Tomas Akvinietis irgi manė, kad profesionaliems pirkliams būdingas moralinis netobulumas. Pagaliau reikšmingame 12 amžiaus Gracianos teisės rinkinėje rašoma, kad pirklys sunkiai gali tikti Dievui. Taip pat Sename testamente ir Kristaus mokyme apie turtuolius taip pat formavo neigiamą verslininko įvaizdį, išlikusi tikriausiai ir lygi mūsų dienų. Dažniausiai cituojamas Seno testamento tekstas, kurio remiantis draudžiame imti palūkanas. Taigi, tačiau nepaisant švento Tomo moralinio nuosprendžio, katalikiška ekonomika etika 13 amžiuje pripažino verslininką. Tada buvo suprasta verslininkystės svarba siekiant bendrojo ekonominio gėrio. Besikūrenčias pirklių įmonės imta vertinti remiantis bendrojo gėrio kriterijumi. Buvo įrodyta, kad verslininkystės naudinga visiems, todėl jie sukauptas pelnas nekelia moralinio skrupulų. Ano meto visuomenė moraliniais teologijos laikais viduramžiai laikėsi sukurtos pinigų teorijos, teigusios, kad pinigai savaime yra bevaisiai, vis dėlto jie tvirtino, jog iš verslo gaunantis pelną žmogus nepažeidžia draudimo lupikauti. Tad lupikavimo draudimas skatino verslo dvasę. Vėlesnis ekonomikos istorijos laikais toks ekonomikos istorikas kaip Warneris Sombartas pabrėžė šios ryties reikšmę. Ir nepaisant teorinio priešiškumo, kurį prekiautojams jautė daugelis teologų, bažnyčia jau senai globojo verslininkus. Greitai prekiautojus imti vadinta gerais krikščioninimis, todėl bažnyčia jų nestūmė, o mielai priėmė. Taigi viduramžiais bažnyčios nuostata vis labiau lėmė prekiautojų teikiama nauda, ypač tų, kurie palaikė ryšius su rytais. Ir 19 ar 20 amžių sandūroje ekonomistai pripažino, kad kūrybiškas verslininkas lemia ekonomikos augimą. Ir tik 1912 metais pasirodžius Šumberlio veikalui ekonomikos plėtros teorija visuotinai buvo pripažinta teigiama verslininkysės istorija. Autorius pabrėžė idealą, kad kūrybiškas verslininkas naujovio sikių ekonomikos augimo vartojimo jėga. Taigi matome, kad per istorijos laikotarpį visą tas verslininko įvaizdis nuolat kito. Bet mes matome, kad iš tiesų bažnyčia jau seniai yra pripažinus verslininko naudą. Galbūt mes galėtume panagrinėti katalikų bažnyčios socialinio mokymo principus ir ką sako bažnyčia apie tai, kaip apibrėžia verslinko sampratą. Ir pamatysime, kad verslininkas irgi randa vietos bažnyčioje. Taigi, katalikų bažnyčios sukurtas socialinis mokymas nėra ekonomikos teorija, bet popiežius Jonas 23 savo enciklikoje Mater et Magistra rašo, tai yra neatskiriama krikščionio žmogaus mokymo dalis ir jo tikslas nustatyti visuotinai priimtas vertybės bei sistemą, kaip kelrodė žvaigždė atsakingai tarnystėj pasaulyje. Katalikų socialinis mokslas labai domėsi ekonomiką, o ypač makroekonomikos klausimais. Ir mes turime krūvą enciklikų ir pastoracinių konstitucijų, tokių kaip Quadragesimo Anno Mater et Magistra, Gaudium et Spes, kurios iš tiesų kalba apie šiuos klausimus, kalba apie verslinką, apie žmogų, kuris užsiema tam tikrą ir kūrybinę veiklą. Ir
mums padeda šios enciklikos bažnyčios mokymas turėti kažkokią kryptį šioje srityje, nenukrypti ir kaip krikščionis gali suderinti šią veiklą su savo krikščioniškų gyvenimų ir vertybėmis. Ir norėčiau paminėti tokius keturis punktelius, ką socialinis mokymas apibrėžia kaip kelrodė žmonėms užsiimantiems šią veiklą. Tai pirmas iš aspektų būtų asmeninė vertė ir toks kaip ir pagrindinis žmogaus orumas pasireiškintis asmens laisvę ir atsakomybę, kad dirbdami šioje srityje mes neturime pamiršti žmogaus laisvės ir jo orumo ir suderinti su savo veikla šią laisvę žmogaus. Antras iš aspektų - solidarumas. Tai visuomenės ir jos nariai, kadangi mes esame abipusiškai ir šiai susiję, esame atsakingi vieni už kitus ir šitas principas yra irgi, manau, pasitarnaujantis šioje veikloje. Nepamiršti solidarumo ir nepamiršti atsakomybės už savo artimą. Trečiasis punktelis, kurį pabrėžė katalikų socialinis mokymas, yra subsidiarumas. Tai yra santykis tarp individo ir visuomenės, kai individui teikiama pirmenybė valdančios grupės atžvilgių. Ir ketvirtasis punktelis, paskutinysis, kurį pabrėžė socialinis mokymas, yra bendrasis labas, kuris kaip ir turėtų būti suprantamas kaip valstybės pareiga laiduoti kasdienį teisingumą ir kaip sąžiningi individų tarpusavio santykiai. Tad matome, kad ir bažnyčios mokymas mums suteikia gairias, kokią kryptį mes turėtumėm eiti, kokius prioritetus laikyti savo kasdieninėje veikloje ir neišvengiant ir verslo pasaulio. Taigi matome, kad istorijos klostnyje ir bažnyčios socialinė mokymė, kad verslininkas nėra žmogus iškrantantis iš krikščionio konteksto, kad mes galime matyti žmogų užsiemintis savo veiklą, kūrybiško veiklą ir kartu būnant geru krikščioniu. Kaip jūs galėtumėt pakomentuoti, kas šiuo metu visuomenėje vyksta, kodėl tokios, sakykime, liūdnos nuomonės sklando apie verslininką ir verslą ir iš savo gal srities pasidalintumėte, kokios nuomonės turėtume laikytis apie verslininką? Na, jūs man jau pasufleruojate pirmąją savo pranešimo dalimi. Aš bandžiau lenkti pirštus. Lupikavimas, išnaudojimas, pinigai visą laiką neigiame kontekste. Nieko gero. Aišku, pabaiga tie keturi punktai, kuriuos paminėjote. Viskas sustatė į savo vietas. Galbūt tuos punktus reikėtų plačiau pakomentuoti. Atvirai pasakius, kiek stebiu verslininkus, tikrus verslininkus turiu omenyje. Mane jie visada sužavi tikėjimu, drąsa, atsakomybė. Tai vadinasi, kad verslininkas kaip žmogus, jis neprieštarauja krikščioniškom vertybėm. Bent jau kiek aš žinau Naująjį Testamentą. Tai Naujajame Testamente niekada nei smerkiama, nei skatinama privati nuosavybė. Neneigiama teisė, bet ir netmetama teisė. Paprasčiausiai apie tai nekalbama. Tai yra normali situacija. Galėčiau paminėti visiems puikiai žinoma pirmąjį laišką korintiečiams, kur Paulius kalba apie bendruomenę kaip mistinį Kristaus kūną. Sąrašas pareigybių ir charizmų, kurios pateiktos tame laiške, jis neišbaigtas. Yra daug funkcijų, bet išryškintas pagrindinis principas – viskas turi būti daroma bendram gėriui. Tai žinoma, tikriausiai tai yra vienas iš pagrindinių principų būnančioje srityje – bendrasis gėris. Taip. Vienareikšmiškai. Tavo darbas, kurį tu atlieki, jis neštų ne tik tau naudą, žinoma, kiekvienam verslininkui reikia išsimaitinti, išlaikyti šeimą, bet kad tai, ką darai, būtų naudinga ir kitiem, kaip suprantu. Greičiausiai viskas prasideda nuo to, kaip žmogus atsakingai žiūri pinigus. Pinigas yra įrankis. Jisai iš savęs nei geras, nei blogas. Paimkime plaktuką, galime įkalti vinį ir ant jo pakabinti paveikslą. Viskas tvarkoja. Bet kad tuo pačiu plaktuku galima kaukštelti per galvą ir padaryti labai blogą veiksmą. Taip pat yra su pinigais. Jeigu vaikas nuo vaikystės neauklėjamas, kaip atsakingai elgti su pinigais, man atrodo, čia ir prasideda visos problemos. Nes tada tie gauti pinigai, jie netampa įrankis, kuris skirtas bendram gėriui. Jisai tampa tai, ką jūs ganėtinai neigiamai apibrėžėte, lupikavimas ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tai automatiškai jau skatina neigiamą požiūrį, na ir taip toliau. Bet
Tada galime pakalbėti apie tuos iššūkius, su kuriais susiduria verslininkas. Tam pačiam versle mes iš tiesų, ta bloga nuomonė galbūt apie verslininką irgi jinai neatsirado šiaip sau. Iš tiesų yra tų verslininkų, kurie užsiema ir šešėlinė ekonomika ir juodąją rinką, tai egzistuoja. Tai reiškia, kad krikščionis verslininkas susiduria su ganėtinai stipriais iššūkiais ir kaip jam priimti šituos iššūkius, dalyvaudamas versle, norėdamas užsidirbti, norėdamas išlaikyti savo šeimą, tai reiškia, kad verslininko pagrindinė esmė yra jo įmonės klestėjimas. Kaip krikščionis turėtų sutikti tokius iššūkius versle? Mila Jeva, kas yra bažnyčia? Bažnyčia tai žmonių bendruomenės susibūrimas. Taigi klausimas, kas yra įmonė? Vėlgi, žmonių bendruomenė. Taip. Tai yra žmonės, kurie dirbdami tam tikrą darbą gauna atlyginimą, iš kurio perka maistą savo šeimai, išlaiko savo šeimą. Taigi, jeigu nebūtų darbo vietų, tai ko gero mes grįžtume į tuos antikinius laikus, kuriuos kalbėjote, į barterinius mainus ir patys augintume kopūstus. Norėčiau, kad šiandieną mes išsiaiškintume ir parodytume klausytojams, kad yra teigiama šios ryties pusė, kad mes galime teigiamai žvelgti į verslininką. Jūs kaip dalyvaujantis verslo pasaulyje, jūs matote tą teigiamą pusę ir žvelgiate teigiamai, o žmonės, kurie niekados nesusiduria su tuo, žiniasklaidoje girdi vien skandalus ir įvairius atsiliepimus, pilkąją masę tai formuoja ir mes matome tą bendrą nuomonę. Iš tiesų, ta bendroji nuomonė yra šiek tiek neigiama, bet aš manau, kad jinai nėra teisinga. Dėl teigiamų ir neigiamų nuomonių, pirmiausia, aišku, kalti patys verslininkai, o pripažinkime, kad Lietuvoje ta verslumo istorija nėra labai ilga. Gal pradėkime nuo to, kad tarybiniais laikais, kas buvo verslininkas? Tai buvo spekuliantas. Ir visi jį smerkė. Tas, aišku, persidavė iš juos laikus, nes pripažinkime, kad tokios verslo kultūros pas mus dar nesugebėjome jo sukurti. Galbūt ir patys verslininkai, tie vadinami jauna lietuviai, kaip ir naujieji lietuviai, kaip ir naujieji rusai, patys išprovokuoja tam tikrą požiūrį. Na, bet sakyčiau, čia vėl surišta su žmogaus požiūriu į visuomenę, požiūriu į pinigus kaip į priemonę. Aš asmeniškai Šiaurės Italijoje susidūrę su milijonieriais, kurie vaikščioja labai saikingai, sakyčiau, apsirengę. Jie niekada neturi kišenėje per daug pinigų, todėl kad visi pinigai yra įsukti į verslą. Tai yra priemonė, tai yra verslo kraujas, o ne prabangos užgrantavimo priemonė. Žmogui išties reikia labai mažai. Ir kas tai supranta, tam nereikia nei 5 aukštų namų, nei 5 džipų. Mūsų visuomenė gal neįprasta matyti tokius verslininkus, nes linkia žmonės pasididžiuoti ir jeigu jau biški prasigyveno, geriau uždirba, iškart matysime prabangę mašiną, iškeltą nosimi. Taip, galbūt mūsų visuomeniai kažkas yra ne taip, gal mes nemokame priimti to gerbuvio kaip priemonės didesniems tikslams pasiekti. Na, gal pirmiausia, ką mes vadiname gerbuviu. Puikiai suprantate, Jeva, kad tam tikri sluoksniai, tam tikros pareigybės, tam tikri modeliai, jie reikalauja tam tikrų statusinių dalykų. Pavyzdžiui, mes labai nustebtume, jeigu pamatytume ministrą pirmininką einant su šortais į susirinkimą. Arba atvažiuojant žiguliu į tarptautinį susitikimą. Mes visi mokesčių mokėtojai, vyriausybė, perkame prabangias mašinas, iš čia prestižo reikalų. Na, tai yra normalu. Bet dabar vėl klausimas, kur ta kartelė peržengiama, kur neperžengiama. Ir ar noritame išvelgti neigiamas pusės? Jeigu nori neigiamas pusės, išvelgsi visur. Sukritikuoti visada gali viską. O dabar kalbant apie patį verslininką, prasidėjus nepriklausomybės laikams, aišku, buvo visko. Čia turime pripažinti, kad ne visi verslininkai išvarė tuos pinigus išdirbo, juokasgi yra tas posakis, pirmas milijonas yra uždirbamas juodai. Nešvarus. Nešvarus. Klausimas, kaip paskui jį išgrįninė. Kaip jį panaudo? Mūsų lietuvių kalba netgi parodo, kad pas mus nesusiformavusi verslo kultūra. Joks universitetas verslininko neparengs. Deja, turiu pripažinti, kad verslumo dvasia tai yra dalykas, kurį žmogus gauna su motinos pienu. Jis ją arba turi,
Arba neturi. Kažkiek gali vystyti, bet dėja tai yra kaip sugebėjimas kurti eilėraščius. Pavyzdžiui, aš to nesugebu. Aš nuoširdžiai pavydžiu visiems, kurie moka rašyti eilėraščius, bet aš to nesugebu. Taip ir verslumas. Atkreipkite dėmesį, visi, praktiškai visi turtingiausi pasaulio žmonės, žymiausi verslininkai, jie kaip taisyklė arba nieko nebaigia, arba baigia labai mažai. Vadybininkai tai yra žmonės turintys kelis laipsnius, bet universitetas ruošia ne verslininkus. Bet samdomus darbuotojus, samdomus vadovus. Tai neįmanoma paruošti, tai iš vidaus ateinantis dalykas. Nes čia reikia trijų dalykų. Pirmiausia, žmogus nori siekti laisvės, jisai turi jausti atsakomybę ir nebijoti rizikų. Nes iš esmės suvaldyti procesus tam jisai pasaldindavo būtent samdomą vadovą, kuris tai padaro. Bet už verslo sėkmę atsako ne tas samdomas vadovas, bet verslininkas. Jis turi idėją, jis ją tiki, jis nori ją realizuoti, įgyvendinti ir dėl tos idėjos pasiruošęs rizikuoti visų savo turtų. Tai iš to kyla, kad verslininkas ne tik turi būti visapusiškas, tačiau ir kūrybingas žmogus, kūrybinga asmenybė, sugebanti nuolat generuoti naujas idėjas. Vienareikšmiškai taip. Ir aišku, pati Jeva puikiai pastebit, kad deja pripažinkime, mūsų lietuvių tauta nėra ypatingai versli. Tada kyla klausimas, kas nutiko su lietuviais? Kodėl? Kodėl Dievas lietuviams nedavė su motinos pienu šitos dvasios? Čia, aišku, galima tik tai svarstyti. Galbūt viena iš priežasčių, aišku, yra ta ilgiau trukusi tarybinė sistema, kurioje buvo bet kokios verslo apraiškos slopinamos. Buvo traiškomas tas humanitarinis išsilavinimas, o vis tik pripažinkime, kad žmogus, na, kad būti verslininku, reikia būti kūrybingu, reikia kurti idėjas. O tikslieji mokslai šito nemokina, nesuteikia galimybės. Tik išlavintas dešinysis pusrutulis, kurį ir lavina humanitariniai mokslai, tas skatina kūrybinės galias. Ir dažnai tenka kalbėti su kandidatais, tenka kalbėti su stambiais darbdaviais. Ir jie sako, neduok tu man specialisto, duok tu man kūrybingą žmogų. O iš kur juos gauti? Jie neužauginti. Skaičiuoti moka, bet ką padaryti su skaičiais nelabai žino. Aišku, dėkojame. Galbūt laikas pasiklausyti muzikinės pertraukėlės.
Labadiena, primename, su jumis yra laida Akademija. Šioje laidoje su manim studijoje daktaras Darius Amilevičius ir nagrinėjame tokią temą krikščionis verslininkas. Arba galbūt krikščionis versle susijęs su verslu ir iš krikščioniškos pusės, iš krikščioniško socialinio mokymo bandome pažvelgti į šitą specialybę. Ir norėčiau jūsų dėstyti, kad jūs su klausytojais pasidalintumėte savo patirtimi, kadangi, kaip minėjom, ir jūs pats minėjote, aktyviai dalyvaujate verslo pasaulyje. Galbūt galėtumėte jūs pasidalinti savo patirtimi, kaip jums sekasi ir su kokiais iššūkiais galbūt susidurėte. Na, nedrįšiau savęs pavadinti verslininku. Tai, kad aš buvau momentas užsiminėjau smulkių verslų, tai mano sampratoje tai nėra tas tikrasis verslininkas. Nes daug žmonių teikia paslaugas, jisai kažką moka gerai daryti, moka versti, moka taisyti batus, moka kirpti. Bet tai nėra verslas. Tikrai ir plačiausia to žodžio, tiksliau, siauriausia to žodžio prasme. Tikras verslininkas, jisai sugeba sugeneruoti stambų verslą. Jisai sugeba sukurti idėją, tą idėją įgyvendinti. Jis tikėdamas tą idėją, jisai sugeba pritraukti pinigus, juos panaudoti ir tie pinigai tada atneša naudą. Atneša jam, visuomeniai. Taigi, iš to taško aš nežinau, ar save galiu vadinti verslininku. Verslo pasaulyje dalyvaudamas samdomu vadovu, aišku, kaip mokslininkas. Aš stebiu procesus, analizuoju, darau išvadas, bet aišku, man šituo atveju lengviau. Aš savo turtu nerizikuoju. Pažįstu vieną verslininką, kuriuo tikrai nuoširdžiai gėriuosi, jis yra įtikėjęs žalios energijos idėją. Savo verslą jisai pradėjo nuo naftos produktų pardavinėjimo, bet skaitydamas literatūrą jis tiek įtikėjo žalią energiją, kad nutraukė savo verslą prekiauti benzinu, nes tai taršia aplinka, ir dabar jau eilė metų jisai sutelkęs visą dėmesį tik į žalios energijos verslą. Mes jam sakom, tu pasižiūrėk, Lietuva nėra ateities, sako, ne, yra, tai yra gerai, reikia įtikinti. Ir su to siekia, na nežinau, duok Dieve, kad jis nesubankrutuotų, bet mano galva tai yra tikras verslininkas, nes jis tik į idėją, tos idėjos etiškumu ir jisai jo siekia, nors žino, kad rizikuoja visų tuo, ką jisai turi. Žiūrėdamas į jį, aš kartais pradedu galvoti, kad ta laisvės idėja, kurią mes randame Pauliaus laiškuose, tai yra būtent būdinga verslininkui. Ir su gailėšiu pastebiu, kad jinai nebūdinga Lietuvos krikščionėje. Kodėl? Fromas kalba apie laisvės baimę. Kalbant apie verslo etiką, aišku, visi puikiai žinom, verslo žinių radiją ir Augustino Rakausko knygas, žinių radijoje dėstomas verslo etikos idėjas, jis išties yra šaunios, rekomenduoju paklausyti. Čia mes, aišku, nedarome dublikavimo jo knygų. Mes bandome pasižiūrėti į paties verslininko asmenybę. Taigi, Fromas kalba apie laisvės baimę. Laisvės baimė įsišaknijusi net ir Biblijoje. Žydai dykumoj išsigando, grįžtam į vergovę. Paulius pabrėžia, krikščionis yra sutvertas laisvai. Reikia siekti laisvės. Ką duoda verslo žmogui? Duoda laisvę. Ne tik, kad daryti, ką jisai nori, todėl, kad jeigu verslas pasiseka, yra pinigų, su kuriais tu gali elgtis kaip nori. Duoda laisvę, tu nuo nieko nepriklausai. Tau nereikia niekam atsiskaitinėti. Tu esi laisvas kurti ir gyvendyti savo idėjas. Ne kažkino kito idėjas. Savo idėjas. Ir jeigu įgyvendinant tą idėją, tu sukuri darbo vietas, tu moki mokesčius, tai praktiškai tu esi integrali tos mistinio kūno dalis. Atliekanti savo funkciją. Nes vėlgi žiūrėkime, norim atlikti kažkokias misijas. Yra organizacijos, kurios puikiai žino, kam reikia pinigų, kur juos galima panaudoti, bet jie tų pinigų neturi, iš kur ateina tie pinigai. Ir štai matote, pradeda darytis tokia gana paradoksali situacija. Norėdami vykdyti labdaringą veiklą, mes juos negalime vykdyti be pinigų. Pinigai ateina iš verslo, bet į verslą pradedam formuotis neigiamą požiūrį. Čia iš vienos pusės mes kaip ir spjauname į bendradarbį. Netgi neištiestą ranką, bendradarbį. Tai yra vat, būtent tas žavumas bendradarbiavimo. Vienas turi kažką, kitą žino, kaip tai panaudoti ir visą tai mes darome kam? Mūsų visų gėriui. Nes iš to kiekvienas kažką gauname, kažką duodame. Ir gali ir bažnyčia ir skatina žmogų užsiimti kažkokią veiklą, skatina užsiimti verslu ir prisidėti prie visuomenės gerbūvio.
gerinant ekonominę situaciją valstybėse ir savo idėjomis ir geromis idėjomis, kurios verslininkų dėka gali būti įgyvendintos. Galiu tik taip pacituoti Paulių, kaip jis pasakė, man iš jūsų nieko nereikia. Aš moku statyti palapinės. Taip, kad aš save išlaikysiu, jeigu man reikės. Laisvė. Jis pabrėžė, aš nuo jūsų nepriklausau. Aš turiu idėją, kurią įgyvendinu. Jeigu jūs mane išlaikote ir man sutaupote laiko, valio, dirbam kartu. Bet jeigu jūs man nepadėsite, to aš ir be jūsų išgyvensiu. Ir vis tiek savo idėją įgyvendinsiu. Su jumis ar be jūsų. Kartais pagalvoju, kad galbūt dėl to, kokioje situacijoje, aišku, mes šiais laikais dėl krizės, lilylėlė, kaltinam vyriausybę ir taip toliau, bet neužduodam klausimą, o gal mes patys irgi per mažai tai padarėme. Kažkaip geriausias verslas, kuris šiandien sekasi lietuviams, tai yra važiuoti į užsienį vergauti. Čia tai verslas. Čia tai verslas. Na taip. Tam tikrą prasme, taip, parduodu save, jeigu daugiau nieko nesugalvoju. Čia, aišku, pasakiau apibrėžimą, kuris galėjo suskambėti vos ne kaip prostitucija. Drastiškai suskambėjo, taip. Bet mano galva tai yra panašiai. Nes šituo atveju mes esame lietuviai. Ką mes darom dėl Lietuvos? Negali, gerai, vyriausybė savo ruoštų. Negali kaltinti tik tai kito. Va čia ir prasideda laisvės baimė, kada pradedi ieškoti kaltų, neužduodamas klausimų, o aš. Ką aš padariau? Galbūt, vėlgi, minėjote apie tuos išvykstantys žmonės, kurie galbūt jau praradė viltį čia įsikurti savo tėvynį, susirasti darbą. Iš karto paskubėsiu atsiprašyti. Gink Dievę, nesmerkiu tų žmonių, kurie išvažiavo jūs seniai įsidarbinti. Deja, turime pripažinti. Turi šeimą. Ją reikia išlaikyti. Kitos išeities neradai. Nuvažiuoji, tu tai padarai. Aš pats pažįsiu masę žmonių, kurie išvažiavo su tuo pačiu išsilavinimu, su tom pačiom, su tais pačiais gebėjimais. Tenai be jokių problemų rado darbą, uždirba daug pinigėlių, išlaiko šeimą, siunčia pinigėlius čia į Lietuvą, kad išlaikyti savo ten tėvus ar gimnes, kurie stokoja. Šaunu bendradarbiavimas. Bet kalbant apie problemą iš gilesnių priežasčių, sakyčiau, štai pavyzdžiui, jeba. Tikriausiai pati gali patvirtinti. Kaip tave auklė? Eik į mokyklą, mokinkis gerai. Kodėl? Tai turi daryti, todėl kad tada įstosi į universitetą. Tada įstoji į universitetą. Irgi sako, lankyk universitetą, mokinkis gerai. Kodėl? Kad po to baigtum ir rastum darbą. Darbą, būtent. Ne idėja, ne veikla, kad rastum darbą. Mūsų sistema palenkta į auklėti samdomus darbuot, užkertančius kelią, ši sistema užkerta kelią žmogaus proveržiui, kūrybiškumo proveržiui, laisvės siekiui, nes atrodo skamba nekaltai, rasi darbą ir dar labiau gerai apmokamą darbą. Mano klausimas, ar universitetas gali garantuoti gerai apmokamą darbą, apskritai darbą, pasižiūrėkime, kas šiandien sudaro. Situacija yra tikrai, tikrai baisi. Taip. Nepaisant, ką tu baigiai, tu esi toj pačioj vietoj, darbo biržoj stovi, jaunas žmogus, kaip ir savo įgūdžius, kuriuos sukaupi universiteto metu, švaistai, nes jie su metais jie mažėja. Ir plius švaistai laiką. Universitetų reikia, išsilavinimo reikia. Bet ta sistema darba. Tu turės gauti darbą, kuris tau garantuos, ką garantuos? Atlyginimą. Ir tu tada pradedi gyventi 8 valandas, mažiausiai, per dieną pašvesdamas samdomam darbui. O kur savo? Kur šeimai? Ir taip iki pensijos tau sako, dirbsi, sukaupsi pensiją. O dabar situacija parodė, kad liko žmonės be pensijų, pensijos mažėja. Ir jau aš, pavyzdžiui, nesitikiu gauti pensiją, o apie tave, Ieva, tai jau. Jau mūsų karta iš vis. Taigi, bet čia vėlgi negali kažko kaltinti. Mūsų tėvai buvo taip auklėjami, jie taip auklėjo savo vaikus, jie tie vaikai auklės savo vaikus. Ir grandininės reakcijos principu, tuo labiau, kada iš aplinkos sistema nekinta, neskatina, neaiškina. Sistema šiaip jau yra parankiau netgi, kad būtų masė samdomų darbuotojų,
o ne masė verslininkų, nes kas atsitinka? Bendruomenė yra visai kita. Mes tikriausiai puikiai žinai, Jeva, kalbame mūsų didžiausia problema, kad pas mus nesuformuota vidurinė klasė. Būtent vidurinė klasė, jinai pasižiūrime, kūrybiškumu, tai yra smulkiai verslininkai. Kūrybiškumu, laisvės siekiu, bet tokią bendruomenę sunku valdyti, tokią visuomenę sunku valdyti. Bažnyčiai tai būtų proveržis, jeigu lietuviai atsimintų, kad jie yra laisvi, kad jie turi siekti laisvės. Ir kad ta laisvė realizuojasi ne per samdomą darbą, bet per veiklą. Aišku, čia nereikia globalizuoti tokių išvadų. Kažkur skaičiau, kad deja verslumo tą gyslelę turi 5-10% planetos gyventojų. Taip kad ne visi. Namai maži skaičiai. Labai maži skaičiai. Gal tada ir nereikia spausti ir tikėtis, kad visi pradės užsiimti verslu. Gal bet kiekvienas lakmuso, turi savo pašaukimą. Bet lakmuso popierėlio nėra, kurį prikišai ir pasakėjai, va, pas tave tiek, pas mane mažiau, pas tave daugiau. Reikia bandyti, reikia siekti. Niekas to nežino. Taigi, iš tiesų šį vakarą bandėm padiskutuoti ir patyrinėti šią sferą, apibrėžti verslininko užduotį visuomeniai, šeimai, valstybei. Ir labai dėkoju mūsų dėstytojai, mūsų laida eina į pabaigą, galbūt galėtume tokius paskutinius štrichus uždėti ir paskutinį komentarą apie krikščionis versle. Kokia yra jo užduotis ir atsakomybė? Atsakymas, manyčiau, labai paprastas. Klausytojai tikriausiai atkreipė dėmesį, kad aš operuoju vien tik tai Pauliaus citatomis, nes iš ties Pauliaus laisvės tema ir meilės tema, nes Pauliaus nuomonė laisvė turi būti žmogaus siekis, bet negali būti siekis savyje. Nes ten, kur nėra meilės, ten negali būti ir laisvės. Taigi, manau, kad šitie du momentai, meilė ir laisvė, turi dominuoti krikščionio verslininko asmenybėje, kaip jo skirtiniai bruožai – kūryba, laisvė ir meilė. Meilė jį skatina būti socialiai atsakingu, laisvė jį skatina ieškoti vis naujų idėjų, kūryba jam padeda rasti būdus, kaip tas idėjas įgyvendinti. Taigi manyčiau, kad būtent šituo atveju mes kalbame apie socialiai atsakingą verslą, kuris galbūt yra mažiau pelningas, bet jis tada tarnauja ir verslininkui, ir visuomenei, ir bažnyčiai. Štai būtent tokį verslininką aš matau. Ir galbūt čia iš mūsų pokalbio klausytojai gali suprasti, kad bažnyčia skatina žmogų užsiimti veiklą, užsiimti verslu ir taip prisidėti prie bažnyčios gyvenimo, prie valstybės gyvenimo ir žinoma, nepamiršti etinio įstatymo ir kaip jis tas minėjo, laisvės, meilės ir atsakomybės principų. Skatina iš tiesų žmogų atsiskleisti kūrybiškai ir kai bažnyčia vienai savo enciklikoje paminėjo, kad ekonomika ir verslą priskiria kultūros sričiai, taip iš tiesų gal kultūros atstovai nesupyks išgirdę tokį pasakymą. Iš tiesų, mūsų laida eina į pabaigą. Labai dėkui mūsų Katalikų teologijos fakulteto daktarui Dariui Emilevičiui už pasidalintą patirtį kaip biblisto, kaip žmogaus, kuris dalyvauja verslo pasaulyje. Iš tiesų, tikiuosi, klausytojams buvo naudinga. Man asmeniškai buvo naudinga išgirsti. Ačiū, Jeva, kad pasikvietei pasikalbėti ir ačiū klausytojams už dėmesį. Tikiuosi, labai nenusibodau. Ir linkime jums gerą vakarą.